giliau. Panevėžys 2014 Lietuvos kultūros sostinė. Skelbta ledinį sausio 31 vakarą. Šiandien mums didelė šventė ir tuo pačiu didelis iššūkis ir didelė garbė. Panevėžys nuo šiandien visus metus Lietuvos kultūros sostinė. Sveikinu jūs, būtent jūs, kad tampate visos Lietuvos kultūros sostinė. Jūs to nusipelnėte. Pagaliau, nes šis titulas miestui priklauso seniai, gal net nuo pačios sovietinės okupacijos pradžios, kuomet lyg viesulas tiesiai iš Paryžiaus įsiveržė jaunas ambicingas režisierius, sukūręs ne tik savo asmeninę Juozo Miltinio, bet teatro legendą. Todėl birželį sveikinomis. Bonjour, maestro. Kultūros sostinės karūną padabino ir jubiliejinis 20-asis tarptautinis keramikos simpozimas, dar labiau pagausinęs didžiausią visame Pabaltijyje kolekciją. Iš viso mūsų kolekcijoje yra kūriniai iš 35 valstybių. Ir pirmasis – Glass Jazz, atitikmenų neturintis visoje Europoje. Panevėžys kultūros sostinė. Ir aš labai džiaugiuosi, kad į Panevėžį atvyko tiek daug į mūsų surengtą stiklo simpoziumą, tiek daug mūsų stiklo draugų. Ir sukūrė, ką jūs matot, aš sakau, nuostabius darbus, nuostabius kūrinius mūsų stiklo studijų Glass Rėmis. Iki šaukinio Lietuvos kultūros sostinė 90 metų grindė apskrities Gabrielės Petkevičaitės bitės viešoji biblioteka, ko nenuleidusi vėliavos iš toli pranešančios, kad šiandien čia vėl susitikimas, knygos, albumo pristatymas, parodos atidarymas. Tas albumas yra skirtas, būtent aš ir skubėjau padaryti, kadangi ir Panevėžys kultūros sostinė. Asmenybės. Nesvarbu, poezijos, dailės, šokio, muzikos, komedijos ar tragedijos mūzai atnašaujančios auką, savo jį gyvenimą, tai jos kūrė ir tebe kūrė miesto dvasę. Miesto rugsėjį sutikusio 511 gimtadienį. Miesto, kurį puoselėja, myli, namais vadina visi. Pradedant mažiausiojų panevėžiečių, baigiant solidžių valdininku ar verslo didžiūnu. Mes kaip miestas esame įdomus, mes kaip bendruomenė, visi žmonės kartu, verslas kartu, kultūra, sportas, viskas kartu yra įdomu. Todėl būti miesto dalim tai yra garbė. Visų pirma ir aišku nauda antra. Mūsų miestas yra labai vakarietiškas. Iš tikrųjų stebisi ir mūsų svečiai užsieniečiai, ir mūsų savininkai užsieniečiai, kad tai yra tikra vakarų kultūra, kur yra gerbiamas kiekvienas, kur yra išgirstamas kiekvienas, ir tiek mūsų savivaldybė, tiek kultūros ir meno skyrius, jie klauso, jie girdi, jie vertina ir pasirenka, kas yra geriausia. Tai tiesiog yra labai malonu, kad tu prisidedi ir jie tą išnaudoja labai puikiai. Nes visus renginius, kuriuos mes šiais metais paremėm, tai visur buvo garbė ten būti. Miesto gyventojų padiktuota kultūros sostinės tema, kultūrų sankirta, davė kiekvienam miestiečiui pažinti kitas kultūras. Sutelkė bendram darbui ir mūsų partnerės ambasadas, kur galėjom pristatyti miestai, jos svečiam įvairias kultūras ir sulaukti daug svečių iš kitų šalių, iš miestų partnerių, bei mes tapome matomesni ir Lietuvos mastu. Panevėžio miestui tapus kultūros sostinė, tai buvo džiaugsmas ir mūsų visų kalnapiliečių širdise,
ir labai džiaugiamės prisidėję prie šio įvykio, galėdami paremti tokį svarbų Panevėžio žmonėms ir Panevėžio miestui įvykį. Remiame dėl to, kad džiaugsmas būtų ne tik mums patiems kaip rėmėjams, bet taip pat ir tiems patiems mūsų darbuotojams ir miesto žmonėms, kad jie galėtų pamatyti daugiau įvairesnių renginių, sudalyvauti, pasigrožėti, pamėgti meną, kažką pamatyti daugiau. Na, šiandien iš tikrųjų Panevėžyje yra gyvena 96% lietuvių. Ir turbūt mums dabar jau sunku patikėti, kad, sakysim, 1923 metais Panevėžyje gyveno tik 53% lietuvių. Kad Panevėžyje kūrė ir jo istoriją kūrė įvairių tautybių žmonės. Tikrai buvo įdomu pamatyti, kuo mes esame skirtingi, kuo mes esame įdomus kitiems ir kuo įdomus kiti mums. Šiandien, kai Panevėžio miesto savivaldybė apdovanota ir auksinė krivulė ir tiesiog Rumunijos ambasada įteikė tikrai kaip geriausių draugų apdovanojimą, tai mums tai yra smagu, nes vadinasi, mes radome draugų. Ko gero, Panevėžyje galbūt pirmą kartą Lietuvoj renginys kultūros sostinė, apart paties pavadinimo skambėjo iš tikrųjų. Todėl, kad tiek ir miesto taryba, ir kultūros ministerija, ir didelis būrys rėmėjų iš tikrųjų suformavo, na, sakyčiau, neblogą biudžetą, kur mes galėjom sau leisti daryti renginius. Miestas drąsiai pareiškė, esas geros nuotaikos buveinė ir priėmė iššūkį tapti kultūrų sankirtą, kad kas mėnesį suktųsi tolimųjų rytų, Skandinavijos, Germanų ar Lotynų Amerikos šalių ritmu.